Kovo 11-ąją Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną vėl įprasmins ypatingas koncertas ir unikali laukiančio bilieto iniciatyva. Atėję į koncertų salėje vykstantį Muzika kaip kinas projektą, jūs tapsite žmogumi, padovanojusiu nepažįstamam jaunam žmogui galimybę šiais metais nemokamai apsilankyti pasirinktame Klaipėdos valstybinio muzikinio teatro, Klaipėdos lėlių teatro ar Klaipėdos koncertų salės renginyje. Pasaulinės krizės metais Italijoje gimė tokia tradicija, kuri buvo pavadinta Café Sospeso. Tai yra pakabintas puodelis kavos. Pasirodo, kad net tokios gilios mecenatystės šalyse, kaip senoji Europa, iškilo problema žmonėms, tam tikriems žmonėms, kurie nebegalėjo tuo metu paimti ir nusipirkti kavos puodelio. Ir tada atsirado šita tradicija, kad galintis nusipirkti kavos ir padovanoti dar tą puodelį kavos kitam, jisai pirkdavo, apmokėdavo tiesiog dar vieną puodelį kavos ir palikdavo tą čekiuką prie baro. Tai be galo paprasta šitos tradicijos filosofija mums taip patiko, kad mes pagalvojame, jog ją galėtume pritaikyti laukiančiam bilietui. Tai yra sukurti tokį produktą arba tokią pasiūlą, kurią galėtų pasinaudoti vaikai arba jaunimas iki 18 metų, kurie dėl vienokių ar kitokių priežasčių negali, bet labai norėtų apsilankyti koncertuose arba spektakliuose. Taigi idėja labai paprasta, filosofija ir taisyklės taip pat labai paprastos. Jeigu jūs galite, paukokite, nusipirkite, jeigu taip galima sakyti, bilietą savo, bet kartu už tą auką sukurkite ir 1, 3 ar 4 bilietus ir jaunimui arba vaikams. Antrus metus vykstančią iniciatyvą globoja ir remia Klaipėdos miesto meras Vytautas Grubliauskas. Aš labai tikiu ir labai linkiu ir labai noriu, kad tai taptų tikrai tokia neatsiejama Klaipėdos kultūrinio gyvenimo dalimi ir labai gražiai besijungianti su Kovo 11-osios šventimu. Ir šie metai, jau 2-ieji metai, kada ta laukiančiai bilietų iniciatyva įgauna pagreitį, kaip ir leidžia daryti prielaidą, kad vis tik kalbam apie tradicinį renginį, apie gerą tradiciją, gerą labdarinę tradiciją, skatinančią, kaip čia skambiai pavadinta, jinai yra nubus pasikeitęs, skatinanti žmonės galbūt nubusti ir nubusti pasikeitusius tam, kad pakeisti kitus. Ypatingas ir pats labdaros koncertas. Kovo 11-ąją matyt prasminga bus išgirsti muziką iš geriausių klasiką tapusių lietuviškų kino filmų. Tokių kaip Gražuolė, Niekas nenorėjo mirti, Moteris ir 4 jos vyrai, Adomas nori būti žmogumi, Mano vaikystės ruduo, Herkus Mantas ir kitų. Šiaip iš esmės idėja ir yra labai nuostabi. Tai yra atgaivinama, tai yra mūsų kultūra, tai yra mūsų kultūra, tai yra mūsų paveldas, tai yra, nežinau, vintažas gal nelabai tinka, galbūt ir vintažas tinka, bet tai yra mūsų kultūra ir ją reikia rodyti ir groti ir čia yra unikalus projektas. Ateikite į koncertą, paukokite 20 eurų ir suteikite galimybę jaunimui pamatyti ir suprasti daugiau. Aukos suma 20 eurų. Visi pinigai bus skirti projektui, todėl aukų dėžutė ir kvietimai į koncertą jūsų lauks tik viešosios įstaigos Klaipėdos šventės patalpose Šaulių gatvė 32-5. Arba likus valandai iki koncerto prie įėjimo į koncertų salę.